Labas, Astos. Trys iš karto. Ai, dvi. Gerai, matau visus jūs. Šiandien tokia tema. Sakė man, kad bus sudėtinga. Skaitau, žiūriu. Kasgi tai. Ačiū už jūsų pliusus. Smagu matyti. Taigi, junkitės visi po truputuką. Beje, aš jiems nusprendžiu padovanoti 4 knygas savo, tai būkite aktyvūs. Nežinau dar už ką ir kaip, bet tiesiog paėmiau, kiek turėjo lentynos. Ta tokia paskutinė versija, kiek aš prisimenu. Tai vėlgi, galite kažkas iš jūsų gauti savo paštą su mano parašu. 4 knygas. Todėl, nu, bent jau uždėkit laiką, pasidalinkit Facebook'o draugais. Užtaginkit kažką, ką manote, pakvieskite daugiau prisijungti. O aš pakeliui sugalvosiu, kam, už ką, už daugiau pliusų, už daugiau laikų ar daugiau pasidalinimų. Būkite aktyvūs tiesiog, galbūt kokį kas nors gerą klausimą užduos. O Edvinas parašė, kad labai nori. Gerai, Edvinai, dalinkis šiuo live streamu savo draugais, užtagink kažką, kam manai tai gali praversti. Papostink iš mano YouTube video pas save į Facebook'o puslapį, į Facebook'o tą juostą, sakykime, ne. Labas, Nerijau, taip. Ir tada mano komanda pamatys, pažiūrės, kad aktyvus, daug video ir gauni dovanų. Ok? Taip pat, kas yra geras klausimas, galbūt klausimas, kuris rūpi daugumai žmonių, bet mažai kas gali jį suformuoti. Suformuluoti taip, kad, vat aš sakyčiau, ir daug kam paaiškėtų, reiškia, padėti kitiems, ne, vat žinot, tokia, teisingas klausimas, geras klausimas, kuris rūpiamas. Ir tada galbūt aš jį sugebėsiu atsakyti ir už tai ačiū, gausiu tą paštą knygą mano. Taigi, todėl už visas pastangas, aš manau, kad dažniausiai būna, ne, atsidėkuota, viskas grįžta. Beje, viskas ne tik gėris, ne tik aš tikiu, kad man pavyks, ne, o geri darbai grįžta, taip. Gerais atgal, ne tokiu, o blogi blogais, visada viskas grįžta. Taip, ok. Dovydas, tagink draugą, žinote, kaip užtaginti, jo pažymėti jį, kad jis toks būtų mėlynas, jis pamatys, kad jį pažymėjai, pasidalink pas jį ant puslapio šio live streamu, gal jis prijungs ir sakys, aš esu tas draugas, ko reikia knygos, aš domiuosi, pavyzdžiui, gal turės man įrodyti, aš gal užduosiu klausimą, ką darai, kiek perskaitai knygo, ne, kiek video žiūri į savaitę, į mėnesį, ir jį nori įsiduoti tam, kam tai reikia. Čiagi, vat čia tas dalykas ir vat tas tikras marketingas, ne, visur, ką mes darom, pardavinėjom, siūlom, taigi tas tikras tai yra tam, kuom to reikia. Ir iš tikrųjų, galbūt aš vat norėjau, kol vis jungitės vis tiek po truputuką, ką aš norėjau pradėti šiandien, kaip atpažinti, identifikuoti, kada žmogus myli jūs, o kada myli save. Beje, reikia ir savę mylėti ir kitus, bet čia principinis dalykas, tarkim, nuveikloje, darbe, santykiuose taip pat. Tai visur. Kaip turėtų būti? Sudėtinga pasakyti, kad kažkas yra svarbiau. Nu, kažkas sako, ir aš irgi taip pat sakau, kad nu, kol neturi to pačio, negali atiduoti, jeigu nemoki, negali išmokinti, ne, jeigu nemyli savęs, negali kitų išmokinti mylėti, ne, save ar kitus. Tai tiesiog logika, ir jeigu to neturi, negali duoti. Nu, tai viskas ok. Jeigu aš neturiu obolių, aš negaliu pavaišinti. Viskas ok. Neturiu knygos savo, ne, tai negaliu jums nusiųsti to, ko neturiu, ne? Logiška. Bet žiūrėkit, kaip įdomi būna. Nes aš pastoju bendrauju ir man užduodu daug klausimų, kaip padaryti kažką, kaip pasiekti savo tikslų. Vakar buvo verslas ABC pamoka, kaip parduoti daugiau ir taip toliau. Ir aš atsiduriu tokią problemą, kuri man labai padeda, nes aš tą visada naudoju. Ir jūs pabandykite irgi panaudoti. Čia, tarp kitko, tiesiogiai susiję su šios laidos tema. Kaip atpažinti, ar tu myli kitus, ar tu myli save. Jeigu tu myli kitus, tai tu klientus, šeimą, santykius, nors suprantu, kitam pasišiaušia plaukai, tai ką aš nemyliu savo šeimos ir toliau. Jūs tiesiog paklausykit, ką aš noriu pasakyti, esime suvokti, ja? Kad suprastume, tai pritaikys ir gyvenime. Kai tu myli kitus, tai tu nori, kad jiems būtų geriau. O po to tu myli save. Po to.
Ir po to tu galvoji, kad tau būtų gerai. Jeigu tu myli iš pradžių save, tai tu galvoji, ką nebedarai, tu galvoji apie save. Ir kapitalizmas, ir va tas, kas pas mus vyksta, ne, tas individualizmas, jis reikalingas, bet jisai nu, yra iškriptas, perdėtas. Reiškia, tik savo, apie save, svarbiausia aš ir taip toliau. Nu, ir galvasi, kad žmogus myli save. O po to kitus. Koks skirtumas? Nu, tarkime, jeigu aš mylėčiau save, tai aš daryčiau viską, kad gauti, kad, nu, savo. Jeigu aš myliu jūs, aš galvoju, kaip giduoti, nu, jums daugiau. Tarkim, nu, pasakykime, ne, atsakyti, padėti ir taip toliau. Tokių žmonių yra daug. Jų, nu, kaip daug. Nemažai, jeigu tu esi toj plotmėje, aišku, jeigu nematai, nesidomiai, turbūt jų iš vis nematai. Visi savanaudžiai, egoistai ir taip toliau. Bet čia labai svarbus dalykas ir čia aš vedu prie ko. Čia irgi taip pat, vat, kas kritikuoja, jo, kas apkalba, jo, galbūt kažkas iš jūsų irgi taip pat mėgsta palaidoti liežuvį, o čia tas tą padarė, čia tas padarė, jo. Ir tą galima atpažinti, tai labai padeda, nes jūs daug daugiau pasieksite, jeigu jūs mylėsite ir tą žmogų, tą klientą, apie tai jau šneka, kad reikia mylėti klientą ir taip toliau. Čia, kad klientas yra teisus, nieko jis neteisus. Nes, tai, aš versus ABC išsamiai pasakau, kokia tai problema su tom, kai klientas yra teisus, kur tai nuveda įmonė. Bet čia esminis dalykas. Ir jūs galite taip pat identifikuoti žmonės jūsų aplinkoje. Nes jeigu jūs myli save ir galvoja apie save, jis darys viską, kad gaut tai, ką jūs nori. Ir dėja, kažkodėl tai toliai nenuėna tie žmonės. Nu, bet nežinau, vis tik tai bando dar kiti. A, jeigu jūs myli kitus, jisai, nu, tarkim, iš pradžių kitus, paskui save, o kitas save, o paskui, kaip sakant, kas lieka, tada kitus. Nu, tarkim, aš noriu savo, nežinau, daug pinigų, tai aš darysiu viską, kad parduoti, iškišti, apgauti, gudrauti, kritikuoti kitus, greuti, antradėti. Kas saugot? Nes aš tai nemyliu tų savo klientų, tų žmonių, kuriem tai daro. Aš noriu tik gauti savo rezultatą. Tai yra pradžiai myliu save, paskui kas lieka kitus. Jeigu tu myli kitus žmonės, tu galvoji, kur juos nuvesti. Kur, kaip jiems padėti, kaip padaryti jų gyvenimą geresnį. Nu, mes tai matome, va, didelės kompanijos, kuriuo mes naudojamės, tai jie, va, myli mus, pagerina mūsų gyvenimą. Nu, ir kaip atitikmo, jų gyvenimas pasidaro irgi fantastiškas. Ir tai irgi papuola dažnai į pinklės, nes galvoja, kad ta sėkmė, ta tokia pasisiekimas, jis ateina momentiškai, tiesiog jis kažkaip pasisiekia, bet iš tikrųjų dažniausiai ateina tada, kad žmogus ilgą laiką myli žmonės kitus, tu savo klientus, ne, ar vat, kaip aš, tarkim, savo mokinius, ir jis veda juos, kad jiems geriau būtų. Ir, pavyzdžiui, metus, du, trys, penkis, ir po to ateina į tokį kažkokį tai tašką, kur matosi efektas. Ir kitiems atrodo, kad tas efektas yra pasiektas kažkokia tai sėkmė. Ne? Mes taip dažnai galvojam ir mes netažnai ieškom, kaip greitai gauti rezultatą. Ir taip toliau, taip toliau. Kodėl, komanda, užblokuokite, kad rašo čia kažkokius man žinutės. Taigi, todėl reikia labai aiškiai atskirti, kas yra kas. Ir kodėl tai reikia daryti? O dabar galima eiti prie temos. Dažnai, ne tik jaunimas, žmonės, kurie nori pakeisti savo kryptį gyvenime, kurie nori pradėti daryti nu, kažką naujo ir kas nekeista, ne jiems, nes jie, kai jau nori pradėti veikti naujo kažką, tai jie nu, tai analizuoja, tai nauja jų aplinkai, jie ką daro? Jie pradeda jūs kritikuoti, jeigu jūs tokie. Jie pradeda jūs kritikuoti, jiems atrodo, kad jie jūs myli, bet ne, jie saugoja save. Tai yra, jie pirmiausia myli save. Tai yra problema, kritikos. Tai gali būti įvairių žmonės, kurie iš tikrųjų myli jūs, bet jie pirmiausia myli save. Nu, tarkim, daugybė situacijų būna gyvenime. Tarkim, nu, nežinau, šeima gyvena kaip gyvena. Be abejo, moterį visada negana, tai yra normalu ir natūralu ir taip turi būti. Ir jinai burba, bet jinai stabilesnė ir nenori pokyčių. Nors norėtų, kad būtų be skausmo kažkokia tai sėkmė, bet iš esmės yra daug baimių. Ir, pavyzdžiui, vyras nori mesti darbą ir pradėti kažką daryti. Ir ką jinai sako? Jinaigi savo, jinai nenori rizikuoti, jinai pradeda galvoti, o kas bus, jeigu jam nepavyks? O kas bus, jeigu nu, nepatirs sėkmės? O ką aš darysiu? Kadangi jinai neauga, jo, nesivysto, nemokinasi, ką daryti, jeigu bus taip, anaip, tarkim, gal mažai komunikuoja su vyru, čia neįsmė. Jinai darys viską, kad užblokuoti, kritikuos, neleis ir taip toliau. Bet tai yra tik tai todėl, kad jinai pirmiausia myli savę paskui kitą. Esminis dalykas. Todėl kritikos ten
patyčių, ten apkalbų jūs neišvengsit. Tokia mūsų sistema, tiesiog toks pasaulis. Jūs neišvengsit. Jūs kaip tai identifikuosit, suprasite, kas ir dėl ko vyksta, jums nereikės to išvengti, jums nereikės nuo to blokuotis, jums nereikės kažkur bėgti, jūs suprasite, kas yra kas. Ir jūs galėsite atsijoti žmonės, ar rinktis teisingą komandą, aplinką, arba tiesiog būti su tais pačiais ir suprasti, kokiu kontekstu, kodėl jie tai kalba, dėl kokių priežasčių jie tai elgiasi, dėl kokių. Nu, tarkim, jūs pradėt kažką daryti. Pamatė galbūt, kad tai yra gera verslo niša arba tema. Ir jūsų aplinko kažkas tai daro. Ir jis pradeda sakyti, žinok, čia taip žiauriai sunku, tai yra nesąmonė, žinok, mes čia vos išgyvenam. Kokiu kontekstu, kokiu tikslu jūs tai šneka? Jis nenori jūsų kaip konkurento. Taigi tada aišku, ne? Ir tada ar tai kritika, ar tai ką jis... Ne, jūs kai suprantat psichologiją žmogaus, kada jūs suprantat, kas yra kas, jūs suprantat, kad jisai pirmiausia myli save, o po to šiek tiek jūs. Jeigu jis mylėtų jūs, įdėmė dabar klausykite, jisai pasakytų jums viską, ką žino apie šitą verslą, viską patartų, viską papasakotų situacijas, kaip jis sprendė, ir sakytų, nu, tiesiog, gal to pavyks geriau. Tada jis myli pirmiausia jūs, paskui save. Taip nevyksta. Taip nevyksta. Todėl aš labai paprastai žiūriu. Aš labai mėgstu kritiką, visą tai sakau. Dėl ko? Nes jinai padeda augti. Bet kaip atpažinti, ar verta klausyti tas kritikos ar ne? Ir aš turiu savo tokius, ne vieną faktorių, bet aš jums pasakysiu, jums tai padės irgi taip pat. Nes jūs, dažnai žmonės mes išmokinti, išauginti ant autoritetų. Tai yra mokytojas, tai yra pedagogas, tai yra sertifikuotas koks psichologas. Va čia mane klausia, tu psichologas? Ausvės. Ne, Ausvė, aš esu realus žmogus, turintis realią patirtį, daugybę kartų suklydęs, tai sukoregavęs ir kuo toliau tu mažiau klystantis. Tai vat aš esu toks, ne psichologas. Ir todėl, kai aš tai suprantu, aš tai suvokiu, aš galiu atpažinti, kas yra kas. Ir, ką aš čia sakiau prieš tai, aha, matau, klausimų yra, gerai atsakysiu, bet turiu lygiai laiką iki be 3:09, pas ne 9 valandą santykių klasė. Gerai, važiuom toliau, taip, noriu pradėti veikti, biokritikos, stengiuosi atsakyti į tas, va, tai va, indikatoriai. Kokie indikatoriai atpažinti, ar verta klausyti, ar verta tai klausyti? Pirmas dalykas, niekada neklausykite žmogaus, kuris pats save giria. Girti reikia save, bet tiesiog konstatuoti kažkokius rezultatus. Kaip giria žmogus save? Jo, jisai, ten kažkas, tegul kalba kiti apie save ir taip toliau, tai čia įvairių yra tų triukų ir negalima sakyti, kad yra vienintelis geras. Bet iš esmės, tarkim, reikia žiūrėti, ką jisai prognozuoja savo gyvenime, koks jo planas, ar laikosi jis jo, ir jam pasiseka, ir jis nuėmė. Ir tai, ką jis pasiekė. Logiškai. Kiekvienam iš jūsų yra įvairūs autoritetai. Įvairūs, ieškokit savo. Bet tai yra svarbu. Pas mus dažniausia šneka taip, aš esu kietas, o kiti yra še. Bet tai yra tik žodžiai. Ir mane, aišku, iki šiol stebina ir aš nekaip nesugebu, bent jau čia didžiai daliai samoningų žmonių, dar vis jie tiki žodžių. Kodėl? Nes mūsų vaikystėje, darželėje, lopšelėje, mokykloje, namuose, mus versdavo tikėti, tai yra paklūsti. Tiesiog šitą raštuką reikia išmokti. Kodėl reikia išmokti? Reikia, nes išmok. Kitaip ten bus blogai, ne? Kitaip neperėsi kitą klasę. Tiesiog išmoko paklūsti, tai yra sakydavo mums, ką daryti. Ir mes tikim. Ir žmonės, mes išlaikėm pas savę ten tokių tarakonų, kurie sako, paklausk, žmogus pasakys ir viskas, ir tikėk. Bet negalima tikėti, reikia tikrinti. Tai vat vienas iš tokių, jo, pirmas toksai faktorius, tai yra žmogus, ar jisai adekvačiai juda, tą, ką jis sako, daro, jis progresuoja, kas met, tarkim, jo ten, ar tai pelnas, ar savijaut, ar svoris krenta, ar jis ten sportuoja, ar varžybose dalyvauja, ar jis ten kažką, ar tai, ką jisai prognozuoja savo gyvenime, į tai vyksta. Jeigu nevyksta, tai man rodiklis, kad jis nesupranta, ką šneka. Tai, ką jisai šneka ir gyrė apie save, kad aš kiečiausias, fainiausias, tai yra tik tai jo nuomonė apie save, bet faktai rodo ką kita. Ir mane labai stebina, kai
Kažkodėl tai žmonės iš vis eina pas ką nors, kuris toks pat 10 metų ir tą patį daro ir niekur nenuėjo ir taip toliau. Nu, tiesiog nustokit tą daryti, jūs griaunat savo gyvenimus. Antras indikatorius man, čia liečia vat, prie kitos kritikos. Matote, aš kaip giliai, pažiūrėsim, kiek aš spėsiu atsakyti. Nes tas suvokimas jūs nebijosite niekada kritikos, nes jūs matysite, kas yra kas. O tas, ko reikia klausyti, jūs lauksit jo, kaip aš. Yra pas mane aplinkoje draugų, mokytojų, kurie aš noriu, kad mane pakritikuotų. Nes tai pagerins mano gyvenimą. Bet kritika būna, vat, kuri blogina gyvenimą. Taigi, antras punktas. Niekada neklausysiu ir neturėsiu aplinkoje žmogų, kuris apkalba kitus iš vis iš principo. Iš principo. Pyla, apkalba, šmeižia, kritikuoja kitus. Man tai yra rodiklis, kai labai nesamoningas žmogus, kuris, žiūrėkite, ką jis daro. Vietoj to, kad fokusuotis į gėrį, į sprendimus, į augimą, į viršų, jisai žiūri į apačią ir jis nutems jūs taip pat į apačią. Kodėl tai daro, čia vat, psichologai gali atsakyti. Pamenkini kitą save, iškelinę ir taip toliau. Aš žiūriu taip paprastai. Vien yra kuriai, yra grįvėjai. Žmonės, tai yra pasirinkimas. Nu, ar jis gali pasikeisti, ar jis niekada nepasikeis, nu, koks skirtumas. Bet iš esmės tai yra žmogaus pasirinkimas. Jisai suformuotas, tai mes kalbame apie suaugusį žmogų, mes nešnekame apie 7 metų vaiką, kurį formuoja aplinka, jis pats negali savęs performatuoti. Ir tarkim, jeigu jis turi 2 aukštų namą, jeigu jis atkūrėjas ir yra noras, tikslas, kad jūsų namas būtų dangoraižis, tai yra didžiausias mieste, jūs tą namą statot. Tyliai, ramiai statot, tyliai, garsiai statot. Kūrėt įmonę, produktą, ne, bet ką, save, kaip, nežinau, sportininką, dainininką, jūs dirbat su savimi ir jūs statot. Ir galų gale jūsų namas tampa aukščiausių dangoraižių mieste. Yra tipas žmonių, grįvėjai. Jis turi 2 namų, tą namuką, 2 aukštų. Yra dangoraižiai. Ką jis daro? Jis juos greuna. Kritikuoja, šmeižia, tiesiog. O žmonės, kadangi tiki, jų tokia psichologija, jie ten susikuria autoritetą, yra daug manipuliacijų, pasamoningų, nesamoningų, NLP ir taip toliau. Vėlgi psichologijoms atsakys, jo čia reikia tokių dalykų pas juos klausti. Ir jisai bando greuti. Nu, kai kuriem pavyksta. Nu, sakykime, koks nors ten, pavyzdžiui, ten Dalai Lama ir Hitleris, ne? Nu, kaip pavyzdys. Aš tam kontekste, kiek jūs žinote, iš istorinių faktų, aš tai labai giliai žinau, kas iš ko kilęs, tai ten Hitleris daug atstatė, bet paskui dėja, jo ne tenai. Bet, čia ne esmė. Tai vat, identifikuoti reikia žmogų, nes jis sugriaus ir jūsų gyvenimą. Trumpo laikiai, galbūt atkarpo, jūs patikėsite, nes, mes sakau, mokinti tikėti, žmogusgi normalus, visigi ne kažkoks ten sutrimkojam ar dar kažką, likti nieko, likti gal ir įvaizdį palaiko, pasinaudojate manipuliacijam, kad jis tai fainas, smagus, taip toliau, pasako tiesą apie kitus, nėra tobulų žmonių. Yra įvairių žmonių, kurie daro klaidas ir taip toliau, jis pašnekius, kaip nepykit, kai būna babūtė eina, pamato rinkimai, pamato plakatą su kostiumuotu, su šlipsu, vyru, kuris šypsosi ir sako toks balsočiau. Kokie indikatoriai? Kaip tu identifikuoji už ką? Kaip reitinguoji? Niekaip. Nu, mačiutės negali pykti, ne? Viskas okay, bet aš kaip pavyzdį, kad mes nebūtume to mačiutėm, kuri, simpatiškas, eisiu balsuoti. Supranta, tai negalima, tai jūsų gyvenimas. Ir ta kritika šmeišas, jūs 10 kart ne ten nukreipia, jūs 10 kart nepavyksta, 11 labai sunku pakilti. Jūs paskui nebetikėsit niekom. Niekom, ne tam, kas norės padėti. Aš daug labai žmonių sutinku, kurie tiesiog netiki, kad gali. Bet aš galiu faktais įrodyti, kad tai yra realu ir šis, ko jie nori svajoti, labai paprasta. Bet jiems taip sunku paskui perlaužti save į tą teigiamą pusę. Dėl to, matyt, man tos klausimus čia surašė. Nes, žinote, aš dažniausia, kai ateinu, tada pamatau, apie ką kalbėsiu. Todėl, toliau, kaip aš identifikuoju žmogų, kokį dar jums duoti? Gal aš dabar pažiūrėsiu klausimus, gerai jūsų? Draugai, nepamirškite, 4 knygos šie noriu padovanoti. Padėkit man jam kam nors įsiųsti. Ten mačiau vienas vaikinukas labai nori, parašė. Taip, okei. Okay. Žiūrim, įdomu tas klausimas. Klausimas ne tema. Bet ką daryti, jeigu sutinki žmogų, kuris tau patinka, bet jis praeitį yra turėjęs
visapusiškų santykių su kita lytim ir tai kabina, ar kaip kovoti su pavydu antrai pusiai. Nu, čia reikia pavydo klausti temą, nežinau, pavydas, nu, šiaip galima paliesti. Ta, čia irgi mes dėl pavydos, bet dėl pavydo mes irgi taip pat kritikuojam, šmeižiam tam, kad turėti savo geismo objektą, jo, kaip sakai, savo tavo, ką noriu. Nu, čia kaip, tarkim, kai aš tik pasakiau, ne, kažkas turi savo, tarkim, verslą arba savo ten antrą pusę ir jeigu jaučia riziką, kad antrą pusę šiais kažkur arba tas verslas nu, žlugs, nes ateina stipresni žaidėjai į rinką, ką jis daro? Vietoj to, kad arba susibūr, susidraugauti, sakyt, nu, sorry, pirkit mano verslą, darom kartu, protingi žmonės tai daro, arba to, kad naudoti kaip konkurenciją ir kovoti, žaisti, nes verslas, iš vis gyvenimas yra žaidimas, tapti geresnių pačių, jisai pradeda. Ir iš čia, nu, galima, bet čia paprastai būtų, kad, tarkim, pavydį dėl to kritikuoja. Nu, čia taip labai paprasta. Turiu domantai, nu, čia toks, nežinau, čia reikėtų suformuoti, palauk momentą, tu čia užėjini būnį ir užduodi normalių klausimų, bet tiesiog palauk, kada bus kokia laida, apie galbūt tot, santykius, apie pavydą, kaip išlaikyti. Arba, ne, domantai, ateik į santykių klasę. 2 mėnesiai mes su žmona vedam, šiandien bus 9 valandą vakare, o po laidos antra pamoka. Ateik ir ten, kas yra moteris, kas yra vyras, kas motyvuoja, tu tą suprasi, tau bus nebes sunku būti pačiam nustabiausiam vyrui savo moteriai. Jie nereikės nieko kito. Paprasta labai. Tu tiesiog paprasčiausiai investuok į savo žinias, į save, tai yra geriausia investicija, pasinaudok ten gerus kainos pasiūlymų, parašyk į privatą čatą, kad noriu ir su tim susiskambins, papasakos, kas ten yra, pažiūrėsi, išanalizuosi, įsiaiškins ir jeigu tau tikrai to reikia, tu manai to padės, o aš manau, tikrai reikia tai praeiti kiekvienam, nebūtinai pas mane, pati principą suprasti apie santykius, raskit kažkur kitur. Taigi čia ne, aš principą kalbu, 3 banginiai, jo? Verslas, veikla, realizacija, psichologija, aš, jo, savijugda ir santykiai. Ok. Nėrius klausia, dažniausiai mus kritikuoja, saugo save, nu, jis čia supranta, ne? Artimi žmonės. Kaip elgtis situacijoje, kai tavo artimi žmonės tave kritikuoja ir stabdo tavo progresą? Ar kipti ginčią ir rodinti savo tiesą, ar tiesiog nekreipti dėmesio? Nes gyvenant, tarkim, šeimoje, žmona, vyras, tėvai, vaikai nekreipia dėmesį, į juos neišeina. Bet jeigu jie nenori progresuoti ir bijo naujovių. Amžina tėma, ne? Amžina tėma. Jo, amžina tėma. Iš tikrųjų, aš dėl to ir sukūriau santykių kursą. Nes aš, kiek nežiūrėjau, ir aš pats visą laiką mokinuosi, nuolatos mokinuosi, nu, tikriausia mokinsiu visą gyvenimą, neįmanom viską žinoti. Nu, aišku, aš noriu žinoti, ką noriu žinoti. Ne viską. Man reikia fizikos, chemijos, ne, tokių dalykų aš nenoriu. Ir yra tokie psichologiniai lūžiai pas žmogų kaip asmenybė. Aš jūs taip dėlioju kaip į 7 pakopas, tarkim, ne, yra daug, jūs galite net gal rasti YouTube'e mano 7 pakopų, tarkim, vystymasis iš tos dvasinės prizmės, ne, kur tu augi ir patiri tą nušvietimą. Taip pat mano knygoje jie prašyti. 7 ten nežiniukas, ne, gal visažinis, nežiniukas, mokinys, mokytojas, ne, pabūdės, matantis, nušvietęs, aš paaiškinu, kas tai yra ir galima tai pritaikyti visur. Ir tie proveržiai, lūžiai, jie vyksta ir aplinkoje, ir santykiuose. Ir kadangi Nėrius uždavė tokį klausimą, tai ką daryti, dabar pas tave yra tam tikras, sakykime, lūžis, kai nu, jie žiūri tave, kritikuoja, nes čia gali būti, nu, turi jėgą, bet kai tu perėsi į tą lygį tokį, kaip tau, sakykime, jie įsitikins, kad jie buvo neteisius, jie įsitikins, kad tu teisingimas, tai tu teisingai viską darai ir tu turi gerą rezultatą, tai yra faktas, kad tu buvai teisus, jie tave paliks ramybė. Ir toj plotmėjai, toj klasėje, laiptukė, tu galėsi daryti, ką nori. Jie jau pasitikės tavim. Nes pas juos pasąmonė įvyksta proveržis, teigiamas, tas džiaugsmas. Pas juos yra dabar baimė dėl to, kas įvyksta aplinkui. Jų kančios, jų nesėkmių. Ir bet koks judėjimas, nu, iš esmės tai yra problema. Judėti iš kažkur, iš komforto zonas, kaip, nu, ta visų priimtina, jo, ta frazė, jo, komforto zona. Todėl tas ir aš sakau, kad mes vienintelį, ką galim daryti, tai yra ramiai, tyliai eiti. Tas, kas ten kritikuoja ar taip toliau, galvoja, kad jis taip kažką daro geriau, ne jis daro savo blogiau. Nes pirmiausia, čia visiems kritikantam, norit pasakysiu,
Ne, aš taip atsakiau, ne, nukreipiau šiek tiek, pamastyk apie tai, ne, kad tau reikia dar daugiau pasisekti, įrodyti, sakykime, kad tu teisus ir tada tave paleis, sakys, girsis tavim. Ne, ir jūs kietas. Tu vėl proveržį darysi ir sakys, klausyk, nu gal gana, tu vėl įrodysi. Nu, čia toks, man, kadangi čia artimieji, negali jau niekar pasiūsti. Sorry, bet jeigu tokie draugai siūskios, iš karto. Iš karto. Nes, nu... tai vat pasakysiu visiems kritikantam ir ties, kas kritikuoja. Pirmas, ką jūs turite suprasti, jeigu jūs galvojate, kad jūs esate toj pusėje ir jūs nekritikuojat, nes jūs šalia, patikėkit, atės laikas ir ant jūsų taip pat pils. Taip pat ant jūsų pils. Negu jūs galvojat, kad jis išimtys. Nes čia, nu, tokie žmonės. Nu, žmonės, taigi čia ne vienas žmogus, nu, žmonės tokie. Jie pils ant jūs. Todėl jūs rizikuojat labai. Antras dalykas. Čia kalbau tiem, kas mėgsta kritikuoti, šmėjais, apkalbėti, nors gal net nežino, nepažįsta, nu, kaip sako, ten Delfi kokiam, nemanau, kad kažkas pasikeitė, neskaitau, bet kažkada žiūrėdavau, tai aš pasibaisėdavau, kai žmonės kaip kokias nesąmonės rašo. Tas, kas kritikuoja, bandydamas apšmėjišti, apkaltinti, suvaryti ir taip toliau, žiūrėkit, kas su juo atsitinka labai įdomiai. Žmonės nustoja su juo bendrauti ir komunikuoti, nes žmonės ne idiotai. Jų neapgausi, jūs visi mąstantis. Jūs suklysta tam tikrą, nu, laiką, tarpą, nu, mėnesį tu patikėjai pusmetį, bet paskui išiškėja. Ir jisai netenka visko. Ir lieka vienišas, pagėžingas, koks senis, dėdas ten, ar ten boba, jo, atsiprašant, ir sėdi ten, tulžilėja, arba atlizuoja save, būdamas prieš kažką, už kažką, kaip jam atrodo, bet realiai tulžilėdamas, ir toliau, jisai eina į pražutį. Tai yra šitie du dalykai, jie svarbus labai ir tiem, kas mėgsta kritikuoti, jūs liksit vieni. Nes žmonės nekvaili. Jie nekvaili. Ir jie supras, jie identifikuos. Ir todėl aš niekada, niekada neįsiu kažką kalbėti, kritikuoti, niekada. Vienintelį, ką aš galiu sau leisti, yra palyginti, jeigu tai reikia, kad kažkur nueiti. Nu, tarkim, du sportininkai. Trečia vieta, pirma vieta. Nu, tai ašgi neapkalbu, aš lyginu. Jo, ko skiriasi, nu ir ten toliau jau eina analizė, ne, kažkokie veiksmai, kažkoks rezultatas. Simple. Gerai. O, gerai, geras klausimas, aš visko neskaitysiu, nėra uždavė. Sėkmingų žmonių aplinkoje būna labai atsijoti žmonės, būtent, jie todėl ir yra viršui. Ir jie nebendrauja su tie, kurie pritars jų ten, tarkim, nu, kažkas eina ten, va šitie blogybų, a mes kėti. Kokie supt gali tokius žmonės? Nu, nesups. Nu, suprantat, Bilas Geitsas nekritikos jūsų, ar manęs, jam nėra kada, suprantat, kritikuoja kas į viršų. Nu, čia taip paprastai primityviai pavydį ten, nu, bet čia. Nėriau, tau knygą. Jo, nėriau, tau knygą. Geri klausimai. Su mano parašu, dabar nepasirašysiu iš karto, nes tušinuko neturiu, su mano parašu nėriau tau knygą. Gerai? Būtinai perskaityk. Ir žinai, kaip būtų fainai. Padarau tokį dalyką, žinokit dabar. Visiems dabar sakau. Padarykit tokią nuotrauką, va dabar kaip aš sėdžiu, su mano knyga. Nu, patiko, nepatiko, čia koks skirtumas, bet perskaityt, nu, fotkinkit ir atsiųskit mums nuotrauką. Ir jūs visi gausiu davunų kažkokiu mokymu. Nu, 500 eurų vertė, 700 eurų vertė. Ką nors sugalvosiu, pažiūrėsiu. Atsiųskit, va tokią nuotrauką, va nėriu, va atsiųsiu knygą. Nusifotkink ir atsiūs mums nuotrauką. Pasaveišku pasidalink ir paskui atsiųskit į čia mano peidžią nuorodą. Ir sugalvosim kokią nors gerą dalyką. Taigi, liko 3 knygos ir liko 30 minučių. Taip, atsakysiu. Sėkmingų žmonių aplinkoje būna labai atsijoti žmonės. Reikia būti tarp geresnių nei pats esi, visiškai teisingai, sėkmingesnių, bet kaip jie tave priims. Kaip pas juos papult? Bet kaip, bet kaip keisti, identifikuoti žmogų, kuris ne tik sėkmingas, bet ir suinteresuotas tavo sėkmė. Būtent. Tai va čia yra ta vat mistika. Ko naudojasi, nu, visokie įvairių spekuliantai ir taip toliau, nu, sakykime, ne? Tu negali pas didesnį žmogų pataikyti, nes tu nesi, sakykime, jo lygio. Jis nėra pasikėlęs, jis nėra kažkoks ten toks anoks ir jis gal net nėra labai jau ten protingesnis ten už nėrių, pavyzdžiui, ne, ir taip toliau. Bet jis turi žinių, patirties, jis kažką moka ir tas labai praverstų nėriui, nes jis nori tą išmokti, suprasti ir, nu, palypėti, sakykime, to tokį, žinot, nu, ar finansinį lygį, ar sveikatos, ar laimės, nu, jokių yra įvairius kriterijai. Čia platytama. Ką daryti?
Sakykime taip, nu, tu plaukiai čia, jis plaukiai čia. Nu, jūs nu, nekaip. Yra tas pats, viskas yra tas pats, kaip lėktuvo. Lėktuvas skrydis. Yra ekonominė klasė, yra biznio klasė, yra pirma klasė, draugai. Štai ir skirtumas. Ekonominiai klasė jūs bendraujat su tokiais kaip jūs, ką jūs galite sau leisti. Ir jūs norite biznio klasę, bet biznio klasę reikia damokėti. Damokėjimas būna įvairus. Pinigai, energija, pagalba, naudaja tam žmogui. Viskas labai paprasta. Aš norėčiau, kad visur gyvenime, va taip aš galėčiau paprastai jums paaiškinti, va kaip čia. O pirmą klasę dar geriau, suprantat? Ir kad pataikyt, jums reikia įdėti pastangų. Nu tai gerai, pinigai, nu vienas iš paprasčiausių, bet ne visi. Ne visi, aš pavyzdžiui, neimu daugiau individualiai mokinti. O tu kaip daug pusmečių metams, aš nebeimu. Ir jūs nekaip, nu tai, nu nebent milijoną sumokėsit, nors ten kažkiek daug, bet nu yra realybė. Kvaila prašyti tiek, kiek žmonės negali sumokėti. Bet principinis dalykas, ne? Tiesiog ne visur, bet kad tai veikia faktas. Ir dabar jūs žiūrite, kiek jūs savo išgali, sako, kiek, kokį man mokytoją samdyti, arba ko, tą, ką tu gali savo leisti. Daugiau šiek tiek, daugiau. Supranta? Tarkim, žiūri tik nemokamai. Laikas investuoti save pinigus. Jūs gausite didesnio, aukštesnio, nu, lygio, sakykime, žinias. Ten gausite, pasikeisite ir paauksite. Ir sakysite, palauk, nori dar daugiau. Ir reiškia dar daugiau. Ir vat reikia tam pasiruošti. Tam pasiruošti, kad tai bus visada. Visada. Jeigu jūs norite kažkur eiti. Taip. Visi knygutės nori. Draugai, nu ką nors, vat klausimą, dar kažką. Man tas bučinys, o tai knygos man neturi. Tai gerai, tada nusiusim tau knygą. Jeigu čia taip tiesa, komanda patikrinkit. Atvežiai mokymus keli žmonės, siunčia man tu viskas, šaunoliai. Atveskit žmonės, kuriem reikia, bet reikia. Kuriem reikia, vat, žinių, jam tai tikrai padėtų. Labai sunku nustatyti. O, Marius Matelis, atsiuntė knygą su selfiu. Gaunu informaciją. Super, jėga. O, vat čia suprantu greitis. Va čia suprantu greitis. Ne kada nors, kitą savaitę, balandžio mėnesį, kai išeisiu atostogų. Super. Mario, super. Sugalvosim kažką būtinai. Surinksim dabar 10 žmonių ir pažiūrėsim. Gal duosim, tarkim, keletą pamokų iš mano kokio nors kurso. Nemokamai prisijungti ir pažiūrėti. Ir jeigu patiks, gal pratęsite. Nu, jau investuosite tas pinigus. Neparašom, nėriau. Jo, ir iš karto sakau, knyga dovana galioja tik akcijos metu, tai yra vat, vat dabar, per laidą, vat, 29 kovo, nuo 8 iki 9 vakaro. Nes būna, kad pažiūri kažkas po 2 mėnesių video ir sakyt, man duokit irgi knygą. Nu, draugai, nu, reikia būti čia ir dabar. Ok. O, superinis klausimas. Jis daugiau susijęs galbūt su nesavijauda, bet, nu, ok. Gerai. Jūratė sakė, selfie atsiūs. Gaila, kad aš vedęs. Žinot, selfie moterių gaunu nemokamai. Dar su mano knyga. Gerai. Ne, smagu. Tikrai smagu. Draugai, kad jūs aktyvus, viskas grįžta. Padarykit kažką. Dar, aišku, dėlų, jeigu atsiliepimą parašot, kad tas patiko, tas nepatiko. To nesupratau, paaiškink, prašau, Eugenio. Aš paaiškinsiu per video. Gerai, siūskit selfie, sugalvosime, kažką įdėsime, bus labai fainai. Labai fainai. Aš norėčiau, kad jūs, nu, nebūtumėt kaip aš, bet būtumėt, nu, galbūt laisvi, žinotumėt, kiek aš, nu, tu jūsgi galite tai viską. Ir tada gyvenimas šiek tiek jisai, na, sukoreguotas, yra smagu. Žinot, sėkmė ir laimė dažnai neina kartu. Nes laimė tai yra būti su šeima, galbūt vaikščioti kažkur ilsėtis, grožėtis saulėlydžiu, ne, bet sėkmė, jinai prakaitas, mozoliai, ne, ir sudėtinga. Bet man taip, kaip persipina mano gyvenimą, man patinka, mane tai veža ir aš jaučiuosi laimingas, man smagu. Sunku, bet smagu. Taigi, Mindaugas uždavė klausimą, kodėl vieni įdeda daug darbo rezultato, o negauna, rezultato negauna, o kiti įdeda mažai darbo rezultatai aukšti. Čia ir yra va, tas esminis dalykas, kad nu, suprantat, žiūrėkite dabar kaip įdomiai. Aš va šitą bandau paaiškinti, man labai sudėtingai gaunasi paaiškinti. Ir aš būčiau per... Jeigu aš mylėčiau save, sakyčiau, žmonės kvaili. Nu, aš protingas, jūs idiotai, ne?
Yra taip, kurie, tai yra tokių mokytojų, kurie taip šneka. Aš nežinau, nu, kas gali pasimokinti. Bet aš sakau, kad aš nemoku paaiškinti. Man nepavyksta. Aš žinau priežastį dėl ko. Aš žinau priežastį, kodėl to Mindaugas uždavė tą klausimą ir jis nu, tikrai nesupranta, kodėl. Nu, gilyk, tai ašgi toks pat. Geriau net mokinuosi iš kokį nors ten draugą, pavyzdžiui, ne, ar kažką dar. Mindaugai nesupykne, aš čia imutavo klausimą visiems. Jis labai svarbus šitas dalykas ir man svarbus. Aš noriu surasti algoritmus, kad aš galėčiau paaiškinti taip, kad suprastų žmonės. Ir sako, nu ašgi nesiskiriu. Ir ateina pas mane daug žmonių, kurie sako, pasakyk, ką padaryti. Jis sako, aš mokinu mąstytis, nesupranta. Kaip mąstyti? Ką čia mąstyti? Tai reikia padaryti. Tai jeigu nori pinigų, reikia čia tada pardavimų. Sako, nu ir kam pavyko uždirbti milijoną, va taip. Nu, okei, okay, gal tu nenori milijoną, ne, bet arba ten kaip versą sukurti. Ne, o tai ką reikia? Patalbų, kiek kvadratų? Arba kiek marketingų reikia? Tai, nu va čia ir yra, kyla viskas tas iš vaikystės, kad pasakyk, ką reikia padaryti, aš padarysiu ir man turi pasisekti, bet jie tai neveikia. Todėl aš einu tuo ilgų kelių, nes myliu jūs, ilgų kelių, lašas po lašo, darau video, darau nemokamus mokymus, po to darau, jūs praeinat vienus mokymus, kitus, ir jeigu jūs tą atlaikot, praeinat, nepasiduodat, jūs ateinat į garantuotą rezultatą seimą, kuris galbūt užtrunka metai 2-3, galbūt. Ir aš noriu tą įtikinti, kad to reikia, ne dėl manęs, aš tik principą pasakau, jūs galite mokintis pas ką norit. Tiesiog tą seką aš tik pas save matau, ką aš sukūriau, nes aš nukai pats ieško nuolatos. Dar greičiau ateit prie savo tikslo. Ir Mindaugas gerą klausimą užduodo, kodėl jis čia, jis nori greičiau ateiti ten, pažiūrėjau, suvokimą, kaip mažai daryti, bet daug turėti. Absoliučiai mes visi turim ten ateiti. Mažai darimo tai yra mąstymas, o daug dirbti, tai reiškia, nu ne mąstymas, tiesiog daryti. Tiesiog daryti. Ir mes suprantam, kad mes atsirėmėm, tarkim, jūs galite būti kabių inžinierių, arba, nežinau, taksistų, ar meistrų, plitelių klojėjų, vairuotojų, furistų, ne? Ir jūs galvojate, aš vis profesionalumą savo didinsiu ir daugiau uždirbsiu, taip, bet atsiverėmėt į ribas. Nu, tarkim, imam logistiką, ne, vat vilkikas, nu, visi suprantat, vilkikas vairuoja, nu, ir jis ten pradžiai vairuoja, ten padangą nuleidžia, pasiklysta, nemoka iškraut, ne, tarkim, padaro klaidų ir padaro, tarkim, mėnesį vieną reisą. Paskui jis patruputuką padaro du reisus, jo, ir nuo kiekvieno reiso, ten kelionė ta, ne, krovinių gabenimas, ir uždirba pinigus. Trys ir atsiriame. Ir viskas. Ir jokių greičio, Mindaugai, visi kiti, jis negali daugiau, nu negali, tiesiog žmogiškai, paprastai, negali daugiau uždirbti. Ir dabar, kaip jam, ką jam reikia padaryti? Nieko. Jis negali nieko padaryti, kad uždirbti, tarkim, 20 tūkstančių mėnesį. Nu, vairuotojas. Nu, nieko negali padaryti. Ten, kuris yra. Ką jis turi daryti? Jis neturi daryti dabar to, jis turi mesti tai. Ir galbūt atidaryti savo logistikos kompaniją. Dabar kaip atidaryti logistikos kompaniją, transporto kompaniją? Vairuoti? Pilt kūrą? Ne. Kažką va čia turėti. Kažką. O čia ir atsiranda tie dalykai. Komunikacija, psichologija, mokėjimas pardavimų, suvokimas, kas verslas tai yra gyvas organizmas. Kad komanda, formavimas, palaikymas, motivacija, mokymai, rizikos faktoriai, įstatymai, buhalterija. Ir va tokie dalykai. Labai labai daug dalykų. Kiti sako, ne, reikia surasti, pavyzdžiui, nišą. Tarkim, nu kažkokia sėkminga niša, tarkim. Kažkokia tai tokia daikta, kuri eilėje stovės, to nereikės nieko daryti. Tiesiog, nu, jie patys pirks. Nėra tokio dalyko. Ir todėl, ką reikia Mindaugai ir visi kiti daryti, reikia lipti viršų. Kaip pasižymi lipimas? Tu nustoji daryti tai, ką tu darėjai čia. Tarkim, dirbi šlovėjų kieme, uždirbi ten 300 eurų. Eini mokintis ir gauni vairuotojo pažymėjimą. D kategorijos ir E kategorijos. Tarkim, vairuoti fūrą, vilkiką. Tu jau nustoji šluoti, išmoksti įgūdžių ir tada vairuoji vilkiką. Tu nebešluoji daugiau. Ir vairuodamas vilkiką, tarkim, uždirbi 2000. Po to tu vairuodamas tenai mokinėsi. Verslo mokymai, visokie tokie dalykai. Jo mokinėsi, lavini darai. Ir tu tada nustoji vairuoti vilkiką, duodi kažkam kitam ir tampi, nu, direktorium, nu, bet iš esmės. Reiškia, nustoji vėl daryti kažką, pradėjai vėl nuo jo daryti. Va tai yra hierarchija. Ir aš tą verslą SBC mokymuose pasakoju, kokia hierarchija. Ir aukščiausias lygis yra akcininkas. Nu, ne direktorius, tai jau ne savininkas, yra lygiai direktorius, savininkas, akcininkas, taip toliau. Aš viską pasakoju, tai yra aišku, tai yra didžiausios kompanijos,
Aš nežinau, iš kur jūs galite gauti dar žinių, kas mokina. Tie, kas ateina paskaitą, skaito, aš čia sunkiai iš tikrųjų tokią naštą nešu, nes tie, kas ateina, Vulius, ne, ar Lelarusas, ar dar kažkas, kurie, nu, jie monstrai, jie super, bet jie neturi, man, turi žmogus profesiją būti mokinti. Mokinti. O jų profesija verslą daryti. Nu, tai faktas. Ir, nu, aš paklausiu, pavyzdžiui, jo, iš tikrųjų, gal mano pasikeitė kas nors, bet iš esmės turi būti profesija, tai yra patirtis, mokinti žmonės, ne, ir taip toliau. O tai jie ateis papasakos, nu, darykit, nu, viską protingai, su viskom sutinku, nu, tai čia negali būti žmonės tik pasiekę, nu, klaidingai mąstyti, bet nei algoritmų, nei mokymų net neturi ir neturės, nes, nu, prigimtis kitokia. Ir tai yra problema. O mano gyvenime pasisekė, man, jums gal kas pas nemokinasi, kad aš turėjau daugybę verslų, daugybę šimtus verslų, keliavo virš 50 šalių, milijoninė, multimilijoninė kompanijom, vadovavau, pažiūrėjau, pas mane buvo 220 parduotuvių. Aš buvau, sakyk, aš už 220 parduotuvių. Tai, nu, tai yra didžiulis mastas, jūs nežinot nieko, kas mokina ir tokius dalykus. Ir tarptautinėse kompanijose, tos pačius mano keturi nebaigti aukštieji, kur aš mečiau, tai irgi man davė pažinčių, patirčių ir taip toliau. Kiek aš pažįstu multimilionierių, kurie turi 10, 20, 50, pažįstu vieną milijardierių. Nu, yra, tai ir duoda vat, man tą, ką aš suprantu. Ir aš džiaugiuosi dėl to, kad aš galiu jums padėti, nes aš tą suprantu. Ir pažiūrėkit, aš niekada nieko nekritikuoju, nes jau, kad aš fainiausiai, nu, tiesiog aš net nenaudoju tokių dalykų, nes tai yra akivaizdu, kad tai net ten fokusas mano. Fokusas kur? Ir aš noriu, kad jūsų fokusas irgi būtų ten. Ne, neįmanė. O ten, kur jūs norit nueiti. Ir o mes šeštadienį pakalbėsime apie vyrus, bus įdomu. Bet iš esmės, va, žiūrėkite, turi būti tokia ragatkė. Nu, čia kas rusiškai žino, žiūrėkite, va taip yra. Čia yra ne, o čia yra taip. Ir jūs kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, nu, tūkstantį kartų dienoje, jūs turit visada pasirinkimus. Ne, ir taip. Jeigu jūs turite aišku tikslą, nu, aš šiek tiek šoną einu, bet nu tiek to. Bet labai svarbu. Jūs turite aišku tikslą, o tikslas visada viršui. Nu, pas kitus būna, galbūt jo, ten kritikuoti, šmeist, visada, matyta. Žiūrėkite, tokį bairį pasakysiu. Yra šūdmusės žmonės, yra bitmedės. Yra musės, kurios tik mato šai, nors jie medaus nevalgo, nu, jom nereikia, jos nemato, joms medus gal smirda. O šmėšlas kvepia. Ir yra tokie žmonės. Ir jie mato va tik tą. O yra žmonės, kurie nori medaus. Čia mano mokytojas, taip pasakė, man labai patiko. Ir jį nori medaus, ir jie medų. Tai vat aš medmusė, o ne šūdmusė. Jo, aš medmusė. Man įdomu ten. Aš ir realus, ten, kur medus irgi visko būna, ten, ne, visko būna, sudėtinga. Bet kam? Medaus ir taip mažai gyvenime. O man dar ir tos šia žiūrė. Supranta? Tai va čia yra pasirinkimas. Žiūrėkite. Tai va čia yra taip. Tikslas yra į viršų. O nuo tikslo yra apačia. Mato taip. Ir visą gali tokį vat padaryti dalyką. Čia labai įdomus dalykas. Į viršų. Tai yra taip. Į apačią, gerai atrodo, sorry, nepagalvojau to, kad čia vidurinis pirštas. Geras. Sorry, aš nespecialiai. Nemandagu, ne, bet yra du pirštai, ne. Ir jeigu jūs sako, tas tikslas, tarkim, mano tikslas tai yra, jo, tai yra sukurti didžiulę vertę Lietuvai. Palikti palikimą. Ne, kaip jinai vadinasi, statula ar kaip ten. O palikimą, kad plus automatizuoti taip mokymus, kad jūs galėtumėte ateiti ir man net mirus ar ką, jūs galėtumėte taip per tai eiti, mokintis, gauti tų žinių kažkokią sistemą. Ne? Pastatyti realų universitetą, Mūrinį, Stanfordą, o pastatyti tokį ir nekviesti nieko, kas turi aukštą įsilavinimą. Nors dabar jūs davė vieną tokią savo svajonę. Jo, nesvajonę, tikslu. Nes tai ir visiškai nesudėtinga padaryti. Nebus nei vieno su įsilavinimu. Nu, iš principo tokio, kad profesionalaus. Jo, lektorius. Įsilavinimo gali turėti bet kas, bet jų nebus. Ir skaitys paskaitos geriausi pasaulyje lektoriai. Žmonės, verslininkai, geriausi. Kadangi bus online'as, tai galima bus tai leisti savo daryti, nes nu, daug žmonių gali žiūrėti ir daug galima sumokėti. 100 tūkstančių, 200 tūkstančių už mokymus. Tarkim, ne, o tokie, būti sveiku, būti laisvu, turėti puikią šeimą, turėti daug vaikų, tokie prasti dalykai. Tai reiškia, taip man yra tas, kas veda mane prie to tikslo. Ko aš noriu? Sąrašas. Taip, apačioj nerodysiu vidurinė piršta, kas neveda. Tai kaip manote, kaip aš priminėjau sprendimus, o dabar man gert alų, ar ves šią laidą? Nu, ves laidą man taip, ir aš einu į viršų.
Jeigu neves laidos, aš einu į apačią. Ir jūs galite naudoti tą tokį dalyką. Pranat, galite naudoti tokį dalyką taip ir į viršų čia ar ne. Tas tabar aš kainuoju priimt sprendimą. O dabar apkalbu kažką, tai mane į viršų ar į apačią. Ar veda mane taip prie tikslo? Šiaip sudėtinga bus atsikratyti. Labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Tuo pažiūrėsiu, gal jūs kokiu turit klausimų uždavėt. Va, Edita, dėkuoju už pamokas, ačiū. Iš tikrųjų, man malonu. Nu, aš ne moteris. Moterį maloniau, bet... bet vis tiek visada malonu, kai jūs dėkuojat, reiškia, tai... O, Jūratė užtagino komandą, pažiūrėkite, gerai, dar išrinksim, kiek mes ten palaukite. Dvi knygas padovanojom, jo, man atrodo. Tai dar dvyliko. Tomas Šliogeris klausė, ką manote apie Pareto dėsnį 80-20? Nu, žinot, sakyčiau, jisai tikrai... Aš tik kalbu faktas, kad taip yra. Mano gyvenimas rodo, kad tai ir jisai veikia 100%. Mano gyvenimas veikia 100%. Ir, nu, tūkstančių žmonių, kurį aš pažįstu, veikia. Taip, okei. Okay. Radikalą rašo, norim knygos, ačiū. Nu, norim, negausit. Reikia kažką daugiau. Geras klausimas, pasidalinimas, užtaginimas. Va, ten mačiau, kad užtagino kažkas. 4-5 žmonės. Jūratė Trumpickaitė. Gali knygą gauti, irgi taip pat. Ir dar viena liko. Tomas Grodis, va, visi rašo, su patirtimi ateina dėsnis 80-20. Nu, taip, nes aš pasakysiu, ką tikriausia turiu minyje. Mes visi norime daryti taip. Kol kas, nu, yra, aš taip vadinu, taip yra, kadangi aš žiūriu sistemiškai, nes mūsų gyvenimas yra nuo evoliucijos etapai, ne, ir vystymosi etapai, ir embriono formavimas, ne, pas mamą pilvenę ir taip toliau, tai yra viskas kaip yra, vaikystė, paauglystė, nu, ten labai labai, ir viskas konkrečiai susidėlioja to geriausių, efektyviausių žmogui, subręsti, išaukti, nu, galima tai viską sudėliuoti. Ir mes pradžioje nuo jos veiklos ir to, kas mums nauja, mes 80% dirbam ir gano 20% rezultatą. Ir va tai yra Pareto dėsnis. 80% ariam, o gano 20. Keista, ne? Turėtume 50 nu, daryti ir 50 gauti. Bet ne, 80 dirbam, 20. Nu, kiti matoja tai laiku. Nu, sakykime, ne? Ten 10 valandų dirbi, tai 8 valandas dirbi. Bet po truputuką mums įgaunant įgūdžių, greitėjant, tobulėjant, mes mažinam procentą, kol neteinam į dirbam 20, o gaunam 80. Tai čia irgi taip pat Pareto dėsnis. Tai yra visur. 20% komandos, pardavimų pavyzdžio, ar šiaip kokios struktūros, ne, atneša 80% rezultatų. 80% komandos atneša 20. Nu, lyderiai, ne lyderiai, taip toliau. Jo? Tomas Jakas, ačiū, atsiuntė į selfį su knygą, super, jėga, nu jūs aktyvus, nu jėga, čia gerai sugalvoju. Sugalvosiu jums tik ką nors, galvot, pavyzdžiui, už tos selfius padarysiu atskirą jums, per iš mokyklos sistemą gal pajungsiu ir vat atsakysiu kokius klausimus, padirbėsiu su jumis galbūt asmeniškai. Fain. Arba sugalvoju kitą laidą tokį dalyką. Pavyzdžiui, paliksit savo telefoną, kas norite, aš jums pasuksiu, paskambinsiu ir asmeniškai galėsit su manimi pabendrauti. Nu, vat aš jums paskambinsiu pats. Ir galėsim padiskutuoti, pavyzdžiui, kažkokią tai klausimą įspręs, pasakysit, ko norit, pasakysiu konkrečiai, ką padaryti. Taigi, todėl 80-20 jis galioja visur, nu, čia tik tiesiog mano gyvenimo faktai. Tak. Susikūrė, ferašė, turiu du draugus Facebook'e, neišėjęs gauti. Visada yra galimybė užduoti gerą klausimą, dar kažkaip. O čia var yra mąstyti, ne? Jeigu aš pasakysiu, ką padaryti, lengva. O sugalvoti, o ką aš galiu sugalvoti? Ne, vat šito, bet šito reikia, tai yra laisvė. Vat aš žinau, kad aš bet kur prasisuksiu, padarysiu, prisitaikysiu, sugalvosiu. Ar aš nuo to laisvesnis? Ar aš nuo to gyvenu lengviau? Tai aišku. O jeigu aš tik tai, pavyzdžiui, nu, nepykit ten, koks inžinierius, ir aš tokiu nenoriu nieko daryti, aš šitą, ir bats netenku darbo. Viskas. Mano gyvenime krizė. Ir aš... Ir dabar pasaulis į tokią atėjo pusę, kad neužtenka būti vienos specialybės ten profesionalų. Reikia žinoti daugybę dalykų. Daugybę dalykų. Taip. Ok. Žilva paklausė Saulėtikis. Kokį knygą nusipirkti rekomenduotumėt? Labai čia geras klausimas. Turiu dar 5 minutės. Pirmiausia, Žilva, čia turbūt Žilvinas, ne? Pirmiausia, Žilvinas ir visi, jūs turite, aš daug kalbų,
Nes aš nežinau, ką jūs suprantat ir žinot. Ir kažką gal erzina, kad daug kalbu, bet čia jūsų, pavyzdžiui, 150, ne? Ir aš kalbu visiems, nes, nu, pirmiausia, reikia turėti tikslą. Ir kai mane klausia, pavyzdžiui, ten Bibliją skaityti ar neskaityti, aš sakau, nu, tai pirmas dalykas, reikia turėti tikslą. Tada, kai tu turi tikslą, nu, kažkam tai, jo, nu, mes darom viską dėl kažko. Nu, taip nebūna, kad aš šiaip. Nu, tai reiškia, mano tikslas gyventi šiaip. Nu, kaip sako, aš neturiu tikslų. Reiškia, tavo tikslas neturėti tikslų. Nu, kaip logiška, nežinau, tai paprasta. Ir aš sakau, turi tikslą. Tau sunku susieti, kad tikslas, kaip Bibliją skaitysiu, ar ką žinau, turi jums taip paprastai. Ar tu manai, kad tas skaitimas tos Biblijos to pagerins gyvenimą? Tavo santykius, tavo sveikatą, tavo protą, jis pagerės tavo gyvenimas? Jeigu manai, kad pagerės, skaityk. Jeigu manai, kad, nu, prašvaistysiu laiką ar taip toliau, nu tai kam? Todėl pirmiausia, žilvinai, jokia tai tiksla kažkokia, tai kam, kur tu eini? Nu, tarkim, jeigu aš einu, kur aš einu, nu, man nėra prasmės skaityti knygą ten su fizika susijusi, arba su chemija, arba kokia nors ten inžinierija, ne, nes man, nu, nereikia, tai mano brangus laikas yra tas, vat, vienintelis matas visatoje, vienintelis matas, ir kur ten laiko neegzistuoja, taip toliau patys savo pudrino smegenis. Laikas vienintelis matas, kurio mes ir galim vadovautis. Viskas kita tu gali atstatyti, nupirkti, įsigyti, suremontuoti, organą persodinti, santykius naujus sukurti, namą sudegus atstatyti. Laiko nieko negali padaryti. Nieko negali. Savo laiko negali. Gali nupirkti kitų žmonių laiką. Gali, bet savo laiko tu negali nieko padaryti. Vienintelis matas. Ir tai labai svarbu, bet labai daug kas nenori, kad mes tą suprastam. Čia sąmokslo teorija, ne? Labai. Nes tada mes pradedam kitaip gyventi. Ir pradėjome elgtis naudingiau sau, o ne kitiems. Tarnaut tėviniai, tarnaut kažkam, jaučiasi skolingi, įpareigoti, patriotai. Mūsų gyvenimas tur nuėjo. Tai dabar pensija padarė 105, o pragyvenimas vyrų 103. Tai va, nu čia ne mano tėma, aš tą suprantu, bet neįdomu. Todėl, žilvinai, pradžio suvok tikslą. Tada ieškok tų knygų, žinių, mokymų, video, bet ko, draugų, kurie gali to priartinti. Jeigu taip jau vis tiek mane žiūri, tai manau, kad mes panašiai mastom, tai aš rekomenduočiau Steve Jobsą būtinai paskaityti, būtinai, ypač vyram, visiems, jų nemažai tų knygų rašo, kas 4-5 įvairių žmonių, kas dirbo su juo, kas žurnalistas buvo. Suprasti tą skausmą, tą jėgą ir kaip būna gyvenime nesažiningai, kai tu esi tiki, tu teisus ir tave visi bando laiduoti, o labai laiduoti gerai, kritikuoti, tyčiuoti, šmeišti, ais teisus. Ir išmeti iš jo kompanijos, kurį sukūrė, jis subankrotino kompaniją, idiotai. Ir jis grįžo, vėl atstatė ir Apple didžiausia. Niekada nepasiduokit, niekada nesustokit, niekada. Bet principai turi būti, jis turit mylėti žmonės, po to savę. Jūs turit mylėti iš vis vat, gyvenimą, suprasti, kas jūs esate, suprasti, kad jūs atėjote čia aukti, progresuoti. Ir tik tada, tada paskui viskas kita. Rekomenduočiau Starbucks knygą perskaityti istoriją. Starbucks irgi taip pat, kaip vat, ten yra tikras versas, kai jis buvo kūrimas, žino, Starbucks turi ten 35 tūkstančius kavinių, kaip kūrima buvo kompanija, kiekvieną dieną problemos, kad suprastumėt, išsivedotumėt nuo iliuzijų. Jo? Aišku, aš rekomenduoju iš savo vyriškos pusės, aš neparekomenduosiu ten Dalai Lamos, ar ten kokios nors ten jogo, ar ten ko nors dar. Nu, kas nori ezoterikos, tai ošokas, ta nėda, palaužyt protą, pamatyti tą nematomą pasaulį, išgirsti kitokį rakursą. Nu, irgi smagu. Nu, tiesiog, aš kadangi ten turbūt viską perskaitys, kas įmanoma, tai bet šiuolaikiškam pasaulyje mes visi turim suvokti realybę, tos greičius. Ta besikeičianti pasaulį. Taip kaip taip greitai gali viskas pasikeisti. Tas jėgos, kurios valdo mus. Ta aplinka, ta televizija, internetas, tas visas Instagramas, Twitteriai, Snapchatai, visi YouTube'as, viskas tai mūsų tako veikia. Ir mes net nemokam pasipriešinti. Mes neišlaikom savo identiteto, ne, yra toksai kaip va, savęs, to, va, savo asmenybės neišlaikom, prarandam ją. Ok. Nu, čia plati tema, bet taigi, nu, aš tikiuosi, laikiausi temas, bet vėlgi jūs vedat per jūsų klausimus, aš visada kažkaip gyvai, todėl išanalizavę tai, peržiūrė šią laidą dar 2, 3, 4 kartus, jums nereikės kažkokių tai blokų, kažkokių tai pykčių, jo, o jums reikia, jūs suprastyti, kas yra kas, kas yra už jūs,
kas suinteresuotas jūsų sėkmiai, kaip jums būti, jo, kokiais būti, kur eiti, kaip augti. Ir jums reikės kovoti, suprasite, kad tai yra beržios kovos, pastangos. Jūs atsijosite ir nebendrausite tai žmonėm ir beje, kas įdomu, jie pradės irgi keistis. Kai jiem nebus tavo peno, nebus su ko pakritikuoti ir visi kiti sakys, mąstys pozityviai, sakykime, sieks, darys ir sakys, aš nenoriu tam še kapstytis, einam, darom. Ir taip gyvenime problemų, situacijų labai daug. Ir taip, kam dar man prikurti, kam dar man leistis į kažkokią tai purvą apkalbas, ten, aš neturiu laiko, aš turiu laiko, noriu būti laimingas, gyventi, dirbti, kurti. Ir jie pamatys, kad tai yra geriau ir jie irgi keisis. Kito kelio aš nesuradęs. Ir dar į pabaigą apie patyčias pasakysiu tokį labai irgi svarbų, tokį, nu, gal šiek tiek psichologinį dalyką, ką bandė, nu, ačiū Dievui, liktai tai nutylo, nors bandė išsukti ten labai, prisimat prieš patyčias mokyklą ir taip toliau. Jie daro labai didelę klaidą. Labai didelę klaidą. Kaip vyksta, aš turiu dar čia 4 minutės. Esmė kokia, kad ką jie daro? Jie yra, tai žmogus, iš kurio, nu, vaikas, sakykime, iš kurio tyčiojasi, taip, nu, taip sakoma. Aš dabar neimu, kai tyčiojasi kūnai, ne, 5 metų, vaikas 15, viskas aišku, tai tėvai ar saugusi auklė, tai turi prižiūrėti, apginti, aišku. Bet mes kalbam daugiau psichologinį smurtą, kur yra klasiokai, turi tos pačius kūnus, sakykime, amžių, ūgį, svorį ir iš esmės, nu, galbūt net tyčiojasi iš to, kuris stipresnis ir galėtų duoti. Reiškia, vis tik tai tas patyčiosios psichologinis. Dabar kas vyksta? Mes vietoj to, kad stiprinti tą vaiką, iš kurio nu, tyčiasi, nu, tarkim, jis nėra psichologiškai atsparus, nemoka kalbėti, komunikuoti, susidraugauti, galbūt ir su fiziškai didesniu, susidraugauti su kokia nors bloga kompanija, bet galigi susidraugauti. Mes jo nekeičiam, palaikom jo tą silpnybę, tą neišmanimą, tą vat, nemokėjimą ir pradėm bausti tos kitus. Bet tasgi žmogutis mažas, jis išauks toks pat išėjęs į pasaulio. O pasaulioje nebebūs, tu niekur to pasaulio nepasiūsi. Pasaulis realus, apgaus, apvoks, padarys kažką, primuš ir taip toliau. Ir ką to, beliks susidaryti arba gyvens su mama iki 45 metų? To, kad pasaulio žiaurus, tai yra kelias į niekur. Ir žmonės ant tiek nesupranta tokių paprastų dalykų, mane tai nu, kartais net gazdina, kas yra. Kestutis Norvaišas Selfį atsiuntė. Super, jūs aktyvus. Labai gerai. Taip. Taip, ok. Ok. Todėl, manau, tikiuosi atsakiau ne apie tas patyčias. Man tai buvo, aš kai važiavom ir mes reisėjimą vežėsiu, tą švietimo sistemą, su kuriu programą, įvadasi gyvenimą. Bet ta kova, kas vyksta, nes su to kovoja. Ir pas mus pastovi kovoja, nes su to. Pas mus kovoja su korupcija, kai reikia kovoti su to, kas ją. kas ima. O mes kovojam, kaip padaryti taip, kad neimtų. Tai pakeis žmonės. Nu, tai va čia ir yra. Nu, reikia keis žmonės. Ir todėl pasaulis nėra draugai žiūrus. Jis nėra toks. Jis yra koks yra. Jis yra įvairus. Jeigu jis per raudoną šviesoforo signalą, jis pratrenks mašiną. Ne todėl, kad vairuotojas piktas ir nekenčia jūsų. Tiesiog taip yra. Jeigu jūs ateina tai rinka, norite užimti kažkokią nišą ar praeit verslą ir jūs užlunga, tai nėra pikti kiti verslininkai. Tiesiog taip yra. Tokie dėsniai. Taip ten tokia yra. Kapitalizmas, ne, konkurencija. Nu taip yra. Jeigu jūs netreniruojatės kasdieną sportą ir nelaimėt auksinio medalio, tai ne tai, kad ten kažkas nekenčia jūsų arba ten dar kažkas. Tiesiog tai, va, tai yra esmė, kad neteisingai. Ir jeigu jūs norite sustiprinti, reikia stiprinti patiems. Patiems. Pats turi būti atsakingas už savo gyvenimą. Tai va šitą norėčiau jūs parekomenduoti, pamotyvuoti, kad iš tikrųjų mes visi galim viską. Iš esmės mes galim viską, bet reikia, aišku, suprasavę. Nereikia eit prieš prigimtį. Aš tikrai būčiau mažiau laimingas, jeigu aš nuspręšiu, kad aš noriu būti moterė. O daug kas nusprendžia. Yra puikus inžinierius, nusprendžia būti verslininku. Verslininkas, kuris tikrai turi to savybę, organizacinių, lyderystę, jisai keletą kartų nudega ir sako, aš būsiu kokiu nors ten, tarkim, inžinierius, sakykime. Ir jie žmonės nelaimingi. Būkit savimi, draugai. Ugdykit save. Ieškokit tinkamos aplinkos. Būkite bitėm, kurios skrenda į medų. 3 knygos gavot, pažiūrėsim dar kažkam galbūt, jeigu matysim kas aktyvus, išsiųsim 4. Laukiu iš jūsų selfio ir ką nors jums sugalvosiu tikrai padovanoti. Ačiū visiems.
kad buvote. Nu ir iki. Iki.